by whose mere audience all sins go far away. Nuo kurios tiesiog buvimo šalia visos nuodėmės išeina. After bathing in the waters of the sacred Ganges many times, one becomes purified. Išsimaudžius šventuose Gangos vandenyse daugybę kartų, žmogus tampa apvalytas. But just by the sight of you, the fallen souls are purified. Ir vos tave pamačiusios puolusios sielos apsivalo. This is your great power. Tai tavo didžiulė galia. The holy name delivers one who has committed an offense to Lord Hari. Šventas vardas išvaduoja tą, kuris įvykdė įžeidimą viešpačiui Hari. But if one commits an offense to you, there is no means of deliverance. Bet jeigu kas nors įžeidžia tave, nebėra būdų išsivaduoti. Your heart is always the resting place of Lord Govinda. Tavo širdyje visuomet ilsisi viešpats Govinda. Lord Govinda says, Viešpats Govinda sako, the Vaishnavas are in my heart. Vaišnavas yra mano širdyje. I desire the dust of your holy feet in every birth I take. Trokštu dulkių nuo tavo lotoso pėdų kiekvieną kartą, kai gimsiu. Please consider Narottam yours and be kind upon him. Prašau, priimk Narottamą kaip savą ir būk geras jam. Hey Baro Karuna Koro Vaishnava Gosai. Okay, let's do a little music. Pasitreniruokime. Okay, this, hey, hey, say Hey Baru Karuna Koro Vaishnava Gosai. Hey Baru Karuna Koro Vaishnava Gosai. Patita Pavana Toma Dine Kehonai. Dine Kehonai. Jaharani Keti Keli Papadore Jai. Emo Nadula Prabhu Keva Kota Pai. Eva Kota Pai. Eva Kota Pai. Gangara Parasa Hoile Paschate Pavan.
Darshane pavitra koi tumara guna. Hey tumara guna. Haristane aparadhe tore harina. Tomastane aparadhe nahi parita. Nahi parita. Tomare doi sada Govinda Vishra. Govinda kohi namora Vaishnava para. Vaishnava para. Prati janme koi asa charanera dule. Narotame koyo doya apara bole. Apanara bole. Ebaru karuna koro Vaishnava Goswami. Patita pavana toma vinike honai. Jaharani keti keli papadurija. Emona doya la prabhu kebo kota pa. Kebo kota pa. Gangara parasa hoile pascheti pavan. Darshane pavitra koi. Darshane pavitra koro eto maraga. Eto maraga. Haristane aparade tare harinam. Haristane aparade tare harinam. Tomastane aparate nahi parita. Nahi parita.
Tomara Hridoye Sada Govinda Vishram. Govinda Kohe Namora Vaishnava Param. Vaishnava Param. Prati Janme Kore Asa Chara Nera Delay. Narotame Koro Doya Aparapore. He Baruch Karuna Koro Vaishnava Gosai. Patita Pavana Toma Binike Hona. Wonderful. Thank you so much. Nuostabu, labai ačiū. Narottam Das Thakur ki jai. So this is the subject matter today of the class Sadhu-sanga. Taigi šios dienos tema yra sadhu-sanga. And Sadhu-sanga means Vaishnavas. Sadhu-sanga reiškia, ką reiškia sadhu, reiškia vaišnavai. And sanga means to associate. Ir sanga reiškia bendravimą. So we have a connection. Taigi mes turime ryšį. The connection is relationship, first of all. Taigi ryšys reiškia visų pirma santykius. How do we develop relationships? Kaip vystyti santykius. And there's 3 ways of developing relationships. Yra 3 būdai, kuriais mes galime vystyti santykius. Number 1, communication. Pirmasis yra komunikacija, bendravimas. Number 2, communication. Antras taip pat yra bendravimas. And number 3, have a guess what? Ir numeris 3, spėkite kas? Communication. Yes. Bendravimas. So, with our communication, we're developing a certain type of association. Taigi be bendravimo mes vystome tam tikros rūšies asociaciją. And then whatever the communication is, whether it's with Vaishnavas, whether it's with friends, relatives. Ir priklausomai nuo to, koks yra tas bendravimas, ar tai yra su vaišnavais, ar su giminėm, draugais. There's always 2 sides. Visada yra 2 to pusės. To communication. Bendravimui. One side is a very positive side. Yra viena pusė yra teigiama, which is very uplifting. Kuri mus motyvuoja, paskatina. And another side, which is the downside, is communication, which is causing conflict between the 2 persons.
Ir blogoji to pusė yra toks bendravimas, kuris kelia konfliktą tarp dviejų pusių. So that applies also within the Vaishnava community. Tai taip pat yra taikoma vaišnavų bendruomeniai. You know, we have these two sides. Žinote, kad turime šias dvi pusės. And we need to choose which side. Always we need to make that choice. Ir visą laiką privalome daryti pasirinkimą, kurią pusę rinktis. In that communication, we're making the choice all the time, whether it's going to be a positive communication or whether it's going to deflate each other's inspiration in Krishna consciousness. Tai visuomet renkamės, ar tas bendravimas bus teigiamas, ar bendravimas bus toks, kuris smukdys mus Krišnos sąmonėje. Yeah, so we'll start with the positive. Taigi pradėsime nuo teigiamo. Chaitanya Mahaprabhu has said, Chaitanya Mahaprabhu pasakė, well, actually it's a conversation between Chaitanya Mahaprabhu and Ramananda Rai. Tiesą sakant, tai buvo pokalbis tarp Chaitanyos Mahaprabhu ir Ramananda Rojaus. And Chaitanya Mahaprabhu is asking one question. Chaitanya Mahaprabhu uždavė vieną klausimą. Of all kinds of distress, what is the most painful? Iš visų kančių, kuri yra pati skaudžiausia. You know, that's an open question. Žinot, tai yra atviras klausimas. Of all kinds of distress, Tarp visų kančių, which is the most painful? kuri yra pati skaudžiausia. Huh? Yes, that was what Ramananda Rai said. Ramananda Rojus atsakė, tai būtų būti atsiskyrus nuo atsidavusiųjų. He says, apart from separation from the devotees of Krishna, I know of no unbearable unhappiness. Jis atsakė, kad be atsiskyrimo nuo Krišnos atsidavusiųjų aš nežinau kitos tokios nelaimės. Wow. Wow. And in that bhajan, we just recited the translation. Iš bhajano, kurį ką tik pacitavome ir išvertėme. It says, just by the sight of you, Ir sako, vien tik matydamas tave, the fallen souls are purified. vien tik matydamas tave, puolusios sielos apsivalo. Just by associating with each other, just by the sight, leave in mind what's coming from the mouth, just by being together with each other. It is such a purifying factor within Krishna consciousness. Vien tik matydami vienas kitą, vien tik tai girdėdami, kas išeina iš kitų burnos, Krišnos sąmonėje sielos apsivalo. And I think we all realized that during the epidemic. Ir manau, kad visi tai supratome per epidemiją. Because our association with each other was reduced tremendously. Nes mūsų bendravimas vieni su kitais buvo labai sumažintas. I was stuck in Utana. Aš buvau įstrigęs Utenoje. The only association I had was with Putana. Vienintelis bendravimas, su kuo turėjau, tai buvo su Putana. It was horrible. Buvo baisu. Well, I had a few friends. Na, aš turėjau dar keletą draugų, which were around me. kurie supo mane. But, you know, we all experienced this, that suddenly we realized how valuable the association, not of just Vaishnavas, but the temple, the darshans, how valuable it suddenly was when we were separated from it. Bet kai tik buvome priverstinai atskirti nuo to, mes visi supratome, koks yra vertingas bendravimas su vaišnavais, taip pat ir daršanai, šventyklos lankymas. And then when we finally got together again, Ir kai mes pagaliau vėl susitikome,
Oh, Thank Krishna for that. ačiū Krišnai už tai. Wasn't it? Ar taip nebuvo? And we had a big realization, wow, I've taken for granted, for so many years I've taken for granted this association. Ir mes gavome vieną realizaciją, kad tiek metų aš priėmiau už gryną pinigą šitą bendravimą. I remember at one point I had to contact Bhakti Chaitanya Swami when I was in Uttana. I said, Maharaj, help me. Atsimenu, kartą būdamas Utenoje turėjau susisiekti su Bhakti Chaitanya Swami ir paprašyti Maharadžai, padėkite man. Yeah, it was very interesting how, any kind of association, whether it was on Zoom or Skype, it was better, at least better than nothing. Na ir buvo įdomu, kad bet kokios rūšies bendravimas, netgi ar per Zoom, ar per Skype, buvo geriau negu nieko. And one of the reasons why I went to Uttana to live was so that after a tour, I could just be alone and just, wind down from the tour. Ir viena iš priežasčių, kodėl aš įsikraušiau gyventi į Uteną, tai kad pabaigęs turą aš galėčiau pabūti vienas ir nurimti nuo jo. Because no one's going to come to take a bus, 2-hour bus ride to Uttana and come and see me. Nes niekas nesėstų į autobusą 2 valandų trukmės kelionį į Uteną, kad mane pamatytų. Yeah, but then Krishna told me, you need to get out of there. Bet tada Krishna man pasakė, turi dingti iš ten. I will show you how you're going to get out. Aš tau parodysiu, kaip tu iš čia išsikrapštysi. Because I'm one of those persons, once I go to a place, there has to be a really good reason why I should leave. Aš esu iš tų žmonių, kad kai jau nusprendžiu kažkokią vietą kraustytis, turi būti labai rimta priežastis tam. And that was good enough for me. Ir tai buvo pakankama man. But anyway, I brought Putana with me. She came, we picked her up on the way here. I'm going to bring her on my class on Thursday. Bet šiaip ar taip aš pasiėmiau Putaną su savimi, mes radome ją pakeliui ir rytoj atsinešiu ją į paskaitą. You can take darshan of Putana, right? Tai jūs galėsite gauti Putanos darshaną. But it's okay, she's wearing a sari now. Bet viskas gerai, ji dabar dėvi sari. Okay, in the Madhya Lila, Taip, Madhya Liloje, chapter 8, text 248, 8 skyriaus tekstas 248. Sorry, it's Madhya Lila 22, 128. Atsiprašau, tai yra Madhya Lilos 22 skyrius 128. It says, Madhusudana means Krishna, Sako, Madhusudana reiškia Krishna. one who drinks the nectar from the lotus lips of Radharani. Kai jis geria nektarą iš Radharanės lotosinių lūpų, Her lips are like a lotus flower, jos lūpos yra kaip lotoso žiedas, full of nectar from her heart. pilnos nektaro iš jo širdies. She's the best devotee of Krishna and she's always thinking of Krishna, so her heart is saturated with bhakti, devotion to Krishna. Ji visą laiką yra pati geriausia Krišnos atsidavusi ir visada apie jį galvoji, tai jos širdis yra visa pilna atsidavimo Krišnai. Madhusudana also means bumblebee. Madhusudana taip pat reiškia kamanė. The bumblebee is always drawn towards the lotus flower Kamanės visuomet traukia lotoso žiedai, to get some nectar. kad gautų šiek tiek nektaro. So a devotee is just like Krishna who is looking for nectar. Taigi atsidavusiai visą laiką kaip Krišnos ieško nektaro. So I have a little workshop for you. Taigi aš turiu jums vieną nedidelę užduotį. Is that okay? Ar gerai? I've done it before, and some of you know it, but it's always good to do it as many times as we can.
Aš jau esu tai daręs anksčiau, tai galbūt tai žinote, bet vis tiek yra labai palanku kartoti tiek kartų, kiek įmanoma. Just so we can have the experience of what good association is. Tai mes galime turėti daugiau patirties gerojo bendravimo. Хорошо? Ar gerai? Goody. Gerai. Okay, divide yourself up into pairs, twos. Pasidalinkite po 2 poromis. Don't be shy Nesikuklinkit and face each other. ir atsisėskite veidų vienas į kitą. So one of you has to be first to be. Taigi vienas iš jūsų turi būti pirmas. So you go bzzz. Jūs kaip bitutė turite daryti bzzz. And you're flying around. Jūs skraidote aplinkui. You're looking for a flower. Jūs žvalgotės gėlių. And the flower will say, "Welcome, Mr. Bumblebee or Mrs. Bumblebee." O gėlė atsakys, sveika atvykusi kamanė arba ponia kamanė. Please drink some nectar. Prašau, atsigerk šiek tiek nektaro. Enjoy my colorful soft petals. Džiaukis mano minkštais, švelniais žiedais, žiedlapiais. And nourish yourself by drinking deeply my pollen of nectar within my heart and be satisfied. Ir įsitrauk, gerk į save giliai mano žiedadulkių nektarą ir būk patenkinta. All right, so that's whoever's the bee is buzzing around looking for the nectar of a lotus flower devotee. Taigi vienas yra bitė, kuri skraido aplink ieškodama nektaro ir suranda lotosinį atsidavusį. And then the flower has to give some nectar. O gėlė turi duoti šiek tiek nektaro. And the nectar will be O nektaras bus your favorite pastime of Krishna. jūsų mėgstamiausias Krišnos žaidimas. And you briefly tell that pastime. Jūs turite trumpai papasakoti tą žaidimą. And then when you've finished, Ir kai pabaigsite, the lotus flower becomes the bee and the bee becomes the lotus flower. And then you also give some nectar. tai kamanė taps gėlė, o gėlė virs kamanė ir taip pat apsikeisite nektaru. Is that okay? Ar gerai? Any questions on that? Klausimų gal turit? Okay, who doesn't have a partner? Kas neturite poros? You don't have. Oh, you're together. Taip. Yeah, the flower tells the lila because the bee is coming looking for nectar. Yeah, any lila. Tai gėlė turi papasakoti bet kokį pasirinktą žaidimą, nes bitutė kamanė ieško nektaro. If you like, it can also be about a particular Vaishnava. That's okay too. Jeigu norite, galite virsti tam tikrų konkrečių vaišnavų, tai irgi yra gerai. Okay. I will tell you when to switch over, okay? Aš pasakysiu, kada pasikeisti. Go. Pradedam. Hare Krishna. Don't forget the bzzz. Nepamirškite bzz.
Okay, if you haven't swapped over yet, you can swap over and change places. Jeigu dar nepasikeitėte, tai apsikeiskite vietomis.
Okay, 2 minutes left. Taigi 2 minutės liko. Okay, half a minute. Pusę minutės. Okay. Okay. Gerai, viskas. So you can't stop talking about Krishna, can you? Jūs negalite nustoti kalbėti apie Krišną, ar ne? A good sign. Geras ženklas. This movement is no ordinary movement. Šis judėjimas nėra paprastas judėjimas. It is Lord Chaitanya's movement. Tai Viešpaties Čaitanijos judėjimas. And the Vaishnavas and Vaishnavis are not ordinary either. Ir Vaišnavai, ir Vaišnavės taip pat nėra paprasti. It is sometimes too easy to judge by the externals. Kartais labai lengva teisti remiantis išorę. But once someone sincerely chants the holy name, he or she comes under the direct protection of the Lord. Bet kai kažkas nuoširdžiai kartoja šventą vardą, jis yra tiesiogiai saugomas Viešpaties. Devotees are very special and very dear to Lord Krishna. Atsidavusiai yra labai ypatingi ir labai brangus Viešpačiui Krišnai. And we should be very careful not to be careful how we talk about devotees. Ir mes turime būti labai atsargus su tuo, kaip kalbame apie atsidavusiosius. So this is the other side of talking together with devotees. Tai yra kita pusė bendravimo su atsidavusiais. Where, we end up talking anything but positive katha about Krishna or his devotees. Kai kalbame bet ką, kas nėra pozityvu, teigiama apie atsidavusiosius arba katha. One time Prabhupada heard his servants talking in the next room. The servants' quarters generally were next to Prabhupada's, in some cases just a wall separating. And often servants would be talking away some kind of subject matter. And one morning, Prabhupada heard them talking, and he came into the room and he asked them, "What is this talking you're doing? This is simply bajalpa." Taigi, Prabhupada paprastai jisai gyvendavo, jo kambarys būdavo visai šalia mokinių ir kartais tik atskirtas uždanga medžiaginė ir kartą Prabhupada išgirdo kalbantį savo mokinius, įėjo pas juos ir subarė, ką jūs čia kalbate, tai yra pradžialpa. So he said, better that you read some books or learn some verses.
Ir jis atsakė, kad geriau jūs skaitytumėte knygas arba išmoktumėte keletą posmų. He said this Prajalpa, this gossip will destroy our movement. Jis pasakė, kad ši pradžialpa, šios paskalos sunaikins mūsų judėjimą. Yeah, so this is the difficulty we have in our association with each other. Tai yra sunkumas, kurį mes turime bendravime vieni su kitais. How to always inspire each other, how to do that. Kaip visą laiką vieni kitus įkvėpti, kaip tai padaryti. How that I'm now with a Vaishnava, how can I lift myself and this person, we can lift together to another level of Krishna consciousness. Taigi, kaip būnant vaišnavais padėti savo ir kitam žmogui pakilti į kitą lygį būnant vaišnavais. Because of course we're habituated. You know what that means? Yeah, bet mes esame įpratę. It is so familiar to us to talk idle talk. Jo, tai mums labai įprasta yra kalbėtis taip tuščiai, bet beprasmiškai, automatiškai. You know, there's a lot of restaurants and pubs and just places where people gather together and they're talking. Na, yra daugybė restoranų, pubų, kur žmonės susirenka ir tiesiog visą laiką be perstojo tarška. Talking more, talking. Kalba, nesustoja. Talking. Kalba. Talking more, talking. Kalba, dar kalba. And at some point they need to drink something to continue talking. Ir kažkuriuo metu tenka užsisakyti kokį gėrimą, kad jie galėtų toliau kalbėti. So drinking, talking. Taigi gerti, kalbėti, kalbėti. Drinking more, talking more. Gerti daugiau ir kalbėti daugiau. And they can actually talk all night. Jie gali visą naktį kalbėtis. And neither one of them knows what they're talking about. Nei vienas iš jų nežino, apie ką jie kalba. But they have to talk anyway. Bet jie vis tiek turi kalbėtis. And you find some people, they actually talk because they think if they don't say anything, there's something wrong with them. Na ir yra tokių žmonių, kurie visą laiką be perstojo kalba, nes jie galvoja, jeigu jie nieko nepasakys, tai su jais kažkas ne taip. And when we come to Krishna consciousness, we see the atmosphere is different and I can't talk like I used to talk. Bet kai ateiname į Krišnos sąmonę, pastebime, kad čia atmosfera yra kitokia ir aš nebegaliu kalbėti kaip iki šiol. So we start to change our ways. Taigi mes ėmame keistis. And that's also, of course, done by Lord Chaitanya's instruction to chant the Hare Krishna mantra. Ir tai, žinoma, yra įtaka to, kad viešpats Chaitanya mums nurodė kartoti Hare Krishna mantrą. Prabhupada once said, if it wasn't for the Hare Krishna mantra, you boys and girls could not do nothing. Ir Prabhupada sakė, kad jeigu ne Hare Krishna mantra, tai jūs, berniukai ir mergaitės, nieko negalėtumėte padaryti. So the question is to talk, not to talk, or to chant. This is the question. Štai kur klausimas, kalbėti ar nekalbėti, ar kartoti. To talk, not to talk, or to chant. Kalbėti, nekalbėti ar kartoti mantrą. So we've already covered this talking. Tai mes jau pakalbėjome apie kalbėti. Talking nothing. Kalbėti apie nieką. But rubbish. Tiesiog šiukšlės. Visa ta kalba. The radio does it, the television does it, the movies do it. Radijas, televizija, filmai, internetai be perstojo kalba. And in the Bhagavatam it is compared. What is the comparison? Ir Bhagavatam tai yra palyginta su kuo lyginama Bhagavatam? Huh? No, not crow. Su varnam, ne. Frog. Su varle. Who knows how to do the sound of a frog? Kas žinote, kaip kvaksėti? Huh? What's yours? Well, you have a lot of them on your farm, don't you? Tikriausiai turit daug varlių savo fermoje.
Yeah, even the frog can croak all night. He's thinking, well, my croaking is so wonderful. I will croak all night. Varlė gali kvaksėti ištisą naktį, ji galvoja, o aš taip nuostabiai kvaksiu, aš galiu kvaksėti visą naktį. But there's one problem. Bet yra problema. The snake. Gyvatė. The snake is saying, yes, Mr. Frog, continue croaking because I'm coming to eat you. Gyvatė sako, Gyvatė sako, taip, ponia, varlė kvaksėk, nes aš ateisiu tuoj tave suvalgyti. So the frog represents the conditioned souls. Varlė reprezentuoja sąlygotas sielas. And the snake represents time. O gyvatė reprezentuoja laiką. They're talking, but they're wasting their valuable human life. Jie kalba ir kalba ir kalba, bet taip švaisto savo vertingą gyvenimo laiką, žmogaus gyvenimo laiką. And then at the end of life, they have nothing to say because they're in so much fear. Bet gyvenimo pabaigoje jiems nebelieka žodžių, nes jie gyvena baimėje. There's that story, a wife and husband. Wife was a nice devotee. Yra tokia istorija apie žmoną ir vyrą, taigi žmona buvo puikiai atsidavusioji. She was chanting every day. Ji kiekvieną dieną kartojo mantrą. Try to get the husband to chant. Ir ji bandė įkalbėti vyrą Come kartoti. on, chant Hare Krishna. Nagi, pakartok Hare Krishna. And the husband said, no. Na ir vyras sakė, ne. I know your philosophy. Aš žinau tą tavo filosofiją. You only just got to say Hare Krishna at the time of death. Tu tik tai turi pasakyti Hare Krishna mirties akimirką. No problem. Jokių problemų. Ha. Ha. And this was the problem. Tai buvo problema. At the time of his death, his wife again said, come on, chant. Net jo gyvenimo pabaigoje žmona ragino, taigi kartok. And his last words were, Jo paskutiniai žodžiai buvo, can't. negaliu. He could have said, Krishna. Jis galėjo pasakyti Krishna. But he could not say. Bet jis negalėjo. So this is our position where they say, Tai yra mūsų padėtis. what is that phrase? Yra tokia frazė. I forgot the phrase now. Pamiršau. When you're preparing to die, preparing for death. Apie pasiruošimą mirčiai. What is that saying? Kas yra sakoma? There's a saying. I can't remember now. Anyway, the point is that in Krishna consciousness, we're preparing for that last moment because we know how important it is to prepare the frame of mind, the frame of our hearts, so that we remember Krishna. Bet kuriuo atveju, tai Krišnos filosofija yra labai svarbu ruoštis tai akimirkai, turime paruošti savo protą ir savo širdį. And if we don't do that, then whatever we've been associating with, that's what we will remember. Ir jeigu mes visą laiką nesiruošime tam, tai tą akimirką išlys tai, su kuo mes visą laiką bendravome, tą ir prisiminsime. So in India, people sometimes practice Mauna Vrata. Taigi Indijoje kartais žmonės praktikuoja Mauna Vratą. It's a special vow not to speak anything. Tai yra toks ypatingas įžadas, kuomet pasižadama tylėti, nieko nesakyti. The problem with that is that they generally start writing things on the board anyway. Bet problema su tuo, tai kad jie galiausiai pradeda viską rašyti ant lentos. And therefore the whole practice of Mauna Vrata is of no use. Dėl to visa jų Mauna Vratos praktika visiškai bevertė. And Prabhupada said there's no question of not talking. Ir Prabhupada pasakė, kad dalykas ne tame, kad mes tylėtume. One must talk. Privalome kalbėti.
But that talk should only be about Krishna. Bet tos kalbos turi būti tik apie Krišną. If all we talk about is mundane activities, then we should practice Mauna Vrata. Jeigu viskas, ką kalbame, yra pasaulietiniai dalykai, tai tada geriau jau praktikuokime Mauna Vratą. But for one who is preaching Krishna consciousness, there is never enough to be said. Bet tam, kuris pamokslauja Krišnos sąmonę, niekada nepakanka visko pasakyti. And Prabhupada gives the example of Rupa Goswami, who says, Ir Prabhupada pateikia Rupa Gosvamio pavyzdį, jis sako, I have only one tongue and two ears. aš turiu tik vieną liežuvį ir dvi ausis. So how can I enjoy or serve Hare Krishna only with one tongue and two ears? Tai kaip aš galiu tarnauti ir mėgautis Hare Krishna, kai turiu tik vieną liežuvį ir dvi ausis? If I had 1,000,000 ears and trillions of tongues, then it would have been possible. Taigi, jeigu aš turėčiau milijoną ausų ir milijardus liežuvių, tai netgi nebūtų įmanoma. So he's feeling that, so he expects so many ears and so many tongues to chant the Hare Krishna mantra. Taigi jis jaučia, kad norėtų turėti tiek daug ausų ir liežuvių kartoti Hare Krishna mantrą. So this is the answer to the question. It's not whether we should talk or not talk. Talking is fine, but it should be in connection with Krishna. Taigi nėra tokio klausimo, kad mes turėtumėm nekalbėti, kalbėti yra puiku, bet kalbos turėtų būti tik apie Krishną, susijusios su Krishna. And Prabhupada also says, and so far we are concerned, conditioned souls, even 16 rounds becomes very difficult. Ir Prabhupada sako, kad kol mes esame sąlygotos sielos, tol net ir 16 ratų yra labai sudėtinga. And it's difficult because we've been so much, we are practiced to talk nonsense. Tai yra sudėtinga todėl, kad mes esame įpratę kalbėti nesąmonės. We cannot find a little time, 2 hours, to chant the Hare Krishna mantra. Mes netgi negalime skirti to trumpo 2 valandų laiko pakartoti Hare Krishna mantrą. But we can find 24 hours for talking nonsense. Bet mes visada randame 24 valandas kalbėti apie nieką, nesąmonės. Any questions on that? Ar turite klausimą apie tai? Nu, tai reikia kažką mikrofoną paduoti. Gerai. Nes kam? Okay. Maharaj, the question is, can we speak about feelings? Can we talk about feelings? Because especially for women, sometimes this is important. Depends what your feelings are. Priklauso, kokie jūsų jausmai. They are different, she says. Give me an example. Duokite pavyzdį. Paduokite į mikrofoną. Na, pavyzdžiui, kažkoks nusivylimas arba pyktis, nežinau, santykiuose, pavyzdžiui, kažkoks nesusipratimas. Ar tu gali apie tai šnekėti? For example, some negative things like in the relationship there is some misunderstanding, some deception or anger. Can we speak Arba about that? per bhaktų, net tarnystėje iškyla kažkokios... Or maybe between devotees during the service something arises.
My favorite topic. Mano mėgstamiausia tema. Firstly, if we're taking things from the Krishna conscious platform, then everything is all good. Jeigu mes esame ant Krišnos sąmonės platformos, išliekame, tai viskas yra gerai. Cornered you. I've cornered. Taigi į kampą, įvariau tave į kampą. Just by saying that. Tiesiog tai pasakydamas. Bet, aš tikrai nesu Krišnos sąmonėj, bent jau netyroji Krišnos sąmonėj, tai ir turbūt dauguma iš mūsų tokie yra, tai tos problemos kyla, kaip bebūtų. She says, but the problem is I'm not Krishna conscious, so this problem arises anyway. Yes, this is the problem. Tai yra problema. You see, if we see things from where Krishna is standing, we have a different perception. Jeigu mes matytume viską iš tos pozicijos kaip Krishna, tai mes turėtume kitą perspektyvą. And the perception is that whatever Krishna gives me, I will take it as a challenge and I will not be defeated. Ir tai turėtų būti, kad viską, ką man atsiūs Krishna, aš priimsiu kaip iššūkį ir aš nebūsiu nugalėtas. Just to give an example, we go to astrologers to make sure before we get married there's some compatibility. Na, pavyzdžiui, kai prieš susituokdami mes einame pas astrologus, kad pasižiūrėtume suderinamumą. But is that enough? Bet ar to pakanka? There will be no difficulties? Ar tai garantuoja, kad nebus sunkumų? Okay, so there's some compatibility, but it doesn't mean to say there will be no difficulties within married life. Tai žinoma, galima nustatyti tam tikrą suderinamumą, bet tai negarantuoja, kad nebus sunkumų vedybinėme gyvenime. And there's a quote from the Buddhist religion. Yra budistinė tokia citata. I like this quote very, very much, and it always reminds me, in whatever difficulties I face, it's not so bad after all. Aš labai mėgstu šią citatą ir jį man primena, kad bet kokius sunkumus, kuriuos aš patiriu, jie vis tiek nėra tokie blogi. Do you want to hear the quote? Ar norite išgirsti citatą? Not telling you. Nepasakysiu. Okay, here's the quote. Na gerai, tai štai ta citata. If you've never suffered, you've never lived. Jeigu niekada nekentėjai, vadinasi, niekada negyvenai. It means that suffering is not a bad thing. Reiškia, kad kentėti nėra taip blogai, Because it makes you stronger. nes tai tave padaro stipresniu. You know my butterfly story in my book? Žinote apie mano drugelio istoriją mano knygoje? Yeah. And it's all there in that story. Viskas yra toje istorijoje. So, keep the door open for more difficulties. Taigi atidarykite duris, kad galėtų įeiti daugiau sunkumų. You can even encourage, come on, next one, please. Jūs galite netgi paraginti. Taigi, sekantis sunkumas. Be one step ahead. Welcome the difficulty. Come. Būkite vienu žingsniu priekyje, pasveikinkite ateinančius sunkumus. Of course, you don't need to welcome. They'll come anyway. Na, jūs galite jų ir nekviesti, jie vis tiek ateis. But they will come with your welcome. So both. You'll welcome them to come. Bet jie gali ateiti ir su jūsų kvietimu, tai bet kuriuo atveju jie ateis. And there's another story in my book which illustrates. Yra dar viena istorija mano knygoje, kuri iliustruoja. One sadhu was going from village to village. Vienas sadhu keliavo nuo kaimo į kaimą. And he
head man in the village heard that the sadhu was coming. Ir vienas žmogus išgirdo kaime, kad sadhu ateina. He called all the village people. Sukvietė visus kaimo žmonės. When he comes, don't let him in your house. Sako, kad kai jis ateis, neįsileiskite jo į namus. He was not very faithful and devoted. Na, jis nebuvo toks jau labai geras, atsidavęs. Sadhu came to his house, he came running out and said, "Who do you think you are? Sadhu atėjo į jo namus, o tas išbėgo šaukdamas, kas tu manai esąs? You're no better than anyone else. Tu nesi geresnis už kitus. Go and get yourself a job." Eik susirask darbą. You know, sometimes people call us parasites because they think that we live off others. Na, kartais žmonės mus vadina parazitais, nes jie galvoja, kad mes gyvename naudodamiesi kitais. Maybe it's not so much said like that today, but in the early days, you know, we Hare Krishnas we had a nickname, parasites, because they live off others' donations. Galbūt tai dabar nebe taip dažnai sakoma, bet judėjimo pradžioje mes turėjome pravardę, vadinami buvome parazitais, kurie gyvena iš kitų žmonių paaukojimų. But we tolerated. Bet mes tai toleravome. And that's what this man did. This sadhu, he just listened to all the abuse that was given to him. Ir tai padarė tas sadhu, jis išklausė visą tą brūdą, kurį jam pasakė. And when the man finished his abuse, ir kai žmogus baigė savo tulžį lieti, he said very calmly, jis labai ramiai atsakė. "I have one question, sir." Aš turiu jums vieną klausimą, ponia. "What is your question?" Koks tavo klausimas? "Well, sir, if you purchase something and the person you're giving it to refuses it, who does it belong to?" Na, jeigu tu kažką nusiperki ir žmogus, kuriam tu dovanoji, tai kam, jis nepriima tos dovanos, kam ji priklauso? "Well, it belongs to me, of course." Na, žinoma, man priklauso. "Yes, sir, you've answered the question correctly." Taip, ponia, tu atsakei į klausimą teisingai. "I came begging alms and the only thing you gave me was abuse, but I declined." Aš atėjau prašyti išmaldos ir vienintelis dalykas, ką tu man davei, tai buvo purvas ir aš jo atsisakiau. It belongs to you. Jis priklauso tau. So this is one way in which you can become very quickly relieved of someone's abusive mentality. Tai yra toks būdas labai greitai pasilengvinti savo gyvenimą nuo kažkieno kito purvino mentaliteto. Another way is you can just agree with him. Yes, sir, you're correct. I'm just a parasite. Kitas būdas yra tiesiog sutikti, sakyti, taip, serė, jūs teisus, aš tiesiog esu parazitas. What else to be said? Ką daugiau galima pasakyti? You know, you cannot say anything to that. Nieko negalima į tai atsakyti. So, you know, there are ways around all these difficulties. Taigi yra būdai išspręsti visus šios sunkumus. I was just looking where you were. I like you. Come sit closer. Patinki man, ateik čia šalia pasėdėk. I always like to see your dress. Visada mėgstu tavo aprangą pasižiūrėti. It's been coming so many years helping our festival. Tai tu tiek daug metų tarnauji visiems, padedi. I like your hairstyle too. You think I could get some like that? Man patinka tavo šukuosena. Gal aš irgi galiu tokią. Maybe people will listen to me if I have a haircut like that. Jeigu aš taip apsikirpsiu, gal žmonės irgi manęs klausysis. So, any other arguments? Ar yra daugiau kokių klausimų? Are you finished? No, she wants to give her the Ar mic. baigiai, duokite jai dar mikrofoną. Go on. She wants you. Tada susidaro toks įspūdis, kad jausmai yra blogai ir tada reikia kentėti ir nejausti ir laukti, kol, nežinau, kažkas pagerės.
So I have a feeling that then the feelings are a bad thing, and then I have to suffer, wait, and be silent, and just wait until something gets better. Yeah, because this is another thing. All things must pass. This is the material world. Nothing is permanent, and all things must pass at some point. Taigi tokia materialaus pasaulio savybė, kad viskas yra laikina ir viskas anksčiau ar vėliau praeina. There's a nice story in this connection. Yra tokia istorija apie šį aspektą. There was one temple in America that wanted to shut down. Tai viena šventykla JAV norėjo užsidaryti. Talking. Kalbam. Okay, more, Bajari talk. Dar daugiau pudžerių kalbų. So what was I saying? Tai kągi ten sakiau? They wanted to close this temple down, so they brought it to the GBC. Norėjo uždaryti vieną šventyklą JAV ir šitą klausimą iškėlė GBC. And to get some feedback from them. Tam, kad gautų tam tikrų atsakymų išvalgų iš jų. Whether to do it or not. Ar tai reikia daryti ar ne? They were having some difficulties. Buvo ten tam tikrų sunkumų. And they concluded that the only thing to resolve was to close the center down. Ir jie priėjo išvados, kad vienintelis būdas išspręsti juos, tai uždaryti šventyklą. So several GBC men replied. Taigi, kai kurie GBC atsakė. But there was one specific GBC member, it was Gaura Govinda Maharaj. Taigi ir vienas ypatingas GBC narys, Gaura Govinda Maharadžas. He was very Krishna conscious. Kuris yra labai Krishno sąmoningas. And he said this. Jis atsakė štai ką. We have come to Krishna consciousness and we should expect some difficulties. Mes atėjome į Krishno sąmonę ir turime tikėtis tam tikrų sunkumų. But don't be so eager to give up. Bet nepasiduokite taip lengvai. He said, but besides that, it's the nature of this world that all things must pass. So whatever good there is today, that will one day pass. Whatever bad there is today, that will also pass. Ir dar Whatever difficulties you're having at this temple, just be patient and pray to Krishna, and then that will at some point pass away. Ir bet kuriuo atveju viskas, kas gero įvyksta, tai praeina, kas blogo įvyksta, tai irgi praeina materialiame pasaulyje, todėl bet kuriuos sunkumus, kuriuos šiandien patirėte, tiesiog apsišarvuokite kantrybę ir vieną dieną jie baigsis. I thought that was very nice exchange. Taip, tai buvo labai įdomus apsikeitimas. This is how Prabhupada would also, this would be how he would resolve things, that pray to Krishna and then all these difficulties will go away. Tai Prabhupada štaip spręsdavo klausimus, sakydavo tiesiog melskis Krishnai ir visi sunkumai praeis. Whatever difficulties you're having today will not be there tomorrow. Bet kurie sunkumai, kuriuos patirite šiandien, jų jau nebebus rytoj. Guaranteed. Garantuoju. Keep the door open. Palikite duris atviras. Anything else? Ar dar turite klausimų? I wanted to ask, you mentioned that in earlier days people would call Hare Krishna as parasites, and now they are looking, well, more or less normal or usual. What is the change? What changed in society or in our community? What caused this change? The change is we got better and they got worse. Tai klausimas buvo, kad jūs minėjote, kad seniau vadindavo parazitais Krishno sąmonės atstovus, o dabar jau jie atrodo daug maž normaliai. Tai koks pokytis įvyko, kad taip nutiko? Na ir atsakymas, kad mes pasidarėme geresni, o jie pasidarė blogesni. They kill their children before they're born. Jie žudo vaikus prieš jiems gimstant. They kill the cow, they kill the elephant just to get the horn.
Jie žudo dramblius tik tai, kad ištrauktų iltis. They don't care anymore what they eat. Jiems visai nerūpi, ką jie valgo. They kill their mother just to get the meat. Jie tiesiog žudo savo motiną, kad gautų mėsos. And on and on and on and on. Ir taip toliau, taip toliau, taip toliau. There's nothing wonderful about the society out there. Visiškai nieko nuostabaus nėra apie visuomenę ten išorėje. They've trained the children up so that when they reach a certain age, they can buy a gun and come into the school and just, Jie moko vaikus, kad kad jie vieną dieną užaugę nusipirktų ginklą ir ateitų su juo į mokyklą ir jūs žinote, kas toliau bus. Like when I was in school, never heard such a thing. Kai aš buvau mokykloje, mes negirdėjome tokių dalykų. Now it's common practice. Dabar tai yra pakankamai būdinga. So, they used to point at us, but they don't point at us anymore because they cannot. Jie seniau badė mus pirštais, bet jie to daryti nebegali. We're doing nothing wrong. We're doing all the good things. Mes nieko blogo nedarome, mes tik tai gerai elgiamės. We're covering all the wonderful assets and qualities of life, the higher values of life. Mes atspindime visas geriausias gyvenimo vertybės. If anything, nowadays when they see us, they're a little bit ashamed because they know we're living a pure life and they cannot. Dabar, kai žmonės mus pamato, jie truputėlį susigėsta, nes žino, kad mes gyvename tyrą gyvenimą, jie to padaryti negali. Once Prabhupada said if the leaders of society knew the contents of our books, Kartą Prabhupada pasakė, kad jeigu šios visuomenės lyderiai jie žinotų mūsų knygų turinį, they would never have allowed us to distribute them. Jie mums niekada neleistų jų platinti. Now it's too late. Bet jau per vėlu. The books are already out there. Bet jau knygos išplatintos. And they have been read. Ir jos jau yra perskaitytos. Now everyone knows about karma, reincarnation. Dabar jau visi žino apie karmą, reinkarnaciją. Yoga, meditation. Joga, meditacija. These are all household words. Vegetarianism, veganism. Vegetarizmas, veganizmas, tai yra visi paprasčiausi tapę buitiniai žodžiai. When I was first a devotee, if I said I was a vegetarian, they would look at me and Jeigu aš pasakydavau seniau, kad esu vegetaras, jie pasižiūrėdavo į mane taip. Which planet do you come from? Iš kurios tu planetos atskridai? Not today. Šiandien jau nebe. So have no doubt what you're doing is of great importance to yourself and to the world around you. Taigi neabejokite, kad tai, ką darote, turi didžiulę svarbą jums ir pasaulyje aplink jūs. And the more you associate with each other, ir kuo daugiau bendrausite vieni su kitais, the more power, potency you will have. Tuo daugiau jėgos ir galios jūs turėsite. And you come to the stage where Prabhupada said the devotees don't live in this world. Ir jūs pasieksite tą stadiją, kai Prabhupada apibūdino, kad atsidavusieji šiame pasaulyje negyvena. They live in a different world. Jie gyvena kitokiame pasaulyje. We may be here, but we don't live here. Mes galime čia būti, bet mes čia negyvename. What's that song? Places of interest don't interest me. National monuments are just a bore. Morning paper piled up outside my door. I don't live here anymore. Yra tokia daina, sako, įdomios vietos, jos manęs nedomina, visokie monumentai, paminklai, jie man nuobodus ir laikraščių krūvos yra sukrautos už mano durų. Aš nebegyvenu čia. Yeah? That's how we are. We just don't live here anymore.
newspapers is just a bore, the monuments a bore, everything's a bore. Na ir tokie mes esame, mes čia nebegyvename, mums visi paminklai, visi laikraščiai mus kelia nuobodulį. But instead we were on the Japa walk this morning and we were talking about all the best things in life. Šį rytą mes turėjome džiapos pasivaikščiojimą ir kalbėjome apie geriausius dalykus gyvenime. How we're covering all the best. Ir mes kalbėjome. We have the best mantra. Mes turime visą, kas geriausia. Tai turime geriausią mantrą. We have the best bag. Turime geriausią maišelį. The bead bag. Turiu omeny džiapos maišelį. We're going through all the best things that Ir we're associating with every day. Mes patiriame kasdien pačius geriausius dalykus. So stay on the boat and keep this wonderful association of each other. Tiesiog likite laive ir laikykite šio nuostabaus bendravimo. And there's every chance of us perfecting life and going back home where we really belong, the place where we can then associate with Krishna and Krishna's devotees eternally. Ir mes visi einame, mūsų valtis plaukia į ten, kur mes visada galėsime bendrauti su Krishna ir atsidavusiais. Amžinai. So this festival is a very nice opportunity to charge our batteries. Taigi šis festivalis yra labai puikia proga pasikrauti baterijas. I don't know about you, but my battery is flat. Nežinau kaip jūsų, bet mano baterija jau visiškai tuščia. So I'm here to charge up. Taigi aš atėjau čia pasikrauti. And what a wonderful way to charge. We have such a nice darshan here, association of devotees. Kaip nuostabus, toks nuostabus būdas pasikrauti, mes turime tokius nuostabius daršanus, atsidavusiųjų bendravimą. Couldn't be better. Negali būti geriau. Tip top. Tip top. Hunky dory. Got her. Srila Prabhupada ki jai. Krishna. Yeah, you can clap if you want to. Galite paploti. Just in case you're interested, I've been asked to plug my latest album. Na, jeigu jūs tik tai jūs domitės, tai aš buvau paprašytas pristatyti savo naujausią albumą. It's called The Big Wheel. Big Wheel. Didysis ratas. And it's the wheel of samsara. Tai yra samsaros ratas. And so many nice bhajans from our different acharyas. Ten pilna įvairių gražių bhadžanų iš mūsų įvairių ačarijų. I think we have a table over there. Mūsų stalas yra ten už nugaros. Comes in CD and also USB. Galite gauti CD variantą arba USB. And this is my book in the Lithuanian language. O čia yra mano knyga lietuviškai, Being read by one wonderful lady. kurią skaito viena nuostabi dama. A professional, what do you call them? Profesionali kaip diktorė, oratorė. Like orator, no? Yeah. Narrator, yes. Hare Krishna. Give a clap to the translator too. Brangus atsidavę, nepabėkit, čia yra galimybė įsigyti
taip pat ir mokytojo knygų, taip pat jeigu yra noras, galite paprašyti mokytojo, kad pasirašytų jum palaiminimą toje knygoje, dabar yra pati ta nektariška galimybė jum tai padaryti. Knygos yra anglų, lietuvių ir Višaka, rusų kalba yra? Anglų ir lietuvių kalbomis. Šiuo metu neturime rusų kalbą, bet taip pat yra galimybė įsigyti ir rusų kalbą, galėsime atsiųsti jums.